komitė, sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Moksliniuose tyrimuose keliamame klausime, kodėl vakariečiai pasirenka tapti vegetarais. Vienos iš pagrindinių priežasčių yra geresnės sveikatos būklės siekis, aplinkos apsauga bei gyvūnų teisės. Žvelgiant pasauliniu mastu, neretai vegetariška mityba pasirenkama arba jau nuo mažumės įdiegiama ir dėl religinių pažiūrų, kaip pavyzdžiui Indijoje. Su sveikos mitybos bei gyvensenos specialiste Rita Šilinskienė bei dar gausių būrių pašnekovų papasakosime jums daugiau apie vegetarinę mitybą ir jos svarbą. Kalbėsime ir gaminsime vegetarams, veganams ir kalbėsime apie klaidas. Kokiasgi klaidas darome, jeigu nusprendžiame atsisakyti mėsos, žuvies arba kitokių gyvūninių produktų. Labiausiai tai pradeda trūkti geležies ir B12 vitaminų. Todėl šiandien jums parašiau receptą, kuriame bus gausu štai šitų mikroelementų ir vitaminų. Subalansuota mityba yra labai svarbi, ypač kažko atsisakome. Ir kai atsisakome, reikia žinoti, kuo pakeisti. Todėl šiandien gaminsime kepsnelius iš ankštinių ir grybų. Bet prieš pradedami gaminti, išsiaiškinsime, ar tikrai žinome, kas yra vis populiarėjanti vegetarinė mityba. Iš tikrųjų, vegetariška mityba, jinai turi daug potipių, kas neįtraukiama būtent į vegetaro mytybą, tai raudona mėsa. Bet pavyzdžiui, yra pesko vegetarai. Jie valgo žuvį, pieno produktus, kiaušinį ir augalinius produktus. Kiti vegetaro, būtent vat, kitas potipis yra toksai, kur valgo tik tai baltą vištieną, baltą mėsą. Taip pat eina pieno produktai mytybos, kaip mytybos racione, yra kiaušiniai ir augaliniai produktai. Aišku, yra tokių vegetarų, kurie vadinami lakto arba ovo vegetarai. Tai atitinkamai vieni valgo tik pieno produktus ir augalinį maistą, arba kiti tik kiaušinį ir augalinį maistą. Vegetarinė mytyba tai nereiškia, kad žmonės, aišku, tai yra didelė dalį užima augaliniai produktai, bet yra ir šiek tiek gyvūninės kilmės produktų. Taigi, kokių ingredientų mums reikės gaminti vegetariškus kepsnelius? Mes naudosime sojų pupeles, kuris yra nerealus geležies šaltinis. Jūs galite rinktis raudonas pupeles, galite rinktis baltas pupeles, didžiasias pupas. Svarbu, kad tai būtų ankštiniai, kurie būtų skaidulinių medžiagų ir baltymų šaltinis. Natūralūs ryžiai turi būti nešlifuoti, rusvi, nes būtent nešlifuotose ryžiuose luobelėje yra B12 vitamino, kurių ir trūksta vegetarams. Kalbėdami apie prieskonius ar tiesiog norėdami išbandyti naujų receptų, neretai užsukame į restoranus. O dažnas vegetaras ar veganas užsuka į indiškus arba thai restoranus. Kaip tik tokiame mes ir svečiavomės, tai Vilniuje įsikūręs restoranas Blue Lotus, kurio duris mums atvėrė bei nuostabius patiekalus pristatė svetingasis savininkas Filip Pradeep Gupta. Restorano pasiūla tikrai gausi tiek visą valgiams, tiek vegetarams. Vienas iš patiekalų netgi pavadintas savininko gimtojo miesto vardu, tad paprašėme mums papasakoti daugiau apie religinę vegetarinės mitybos pusę bei kultūrinę reikšmę gimtinėje. Tai yra avinžirniai, kurie yra gerai žinomi Europoje. Juos, pavyzdžiui, naudoja gaminant humusą, bet avinžirniai yra dažnai sutinkami Indijoje. Būtent čia yra pagaminti su puikiu pomidorų ir svogūnų padažu ir prieskoniais tokiais kaip garam masala ir kitais. Ant viršaus patiekalas pagardintas imbieru bei kalendra. Šį avinžirnių patiekalą mes vadiname avinžirniai Gvaliori, kadangi Gvaliori yra mano gimtasis miestas Indijoje. Ir aišku, kalbu apie grybus, naudosime trijų rūšių grybus, tai yra džiovinti ekologiški pievagrybiai, visi miškuose prisirenka raudonikių, baravykų ar kitų grybų, kuriuos galime susidžiovinti, ir kazlėkai, kurie buvo užšaldyti, žiemos metu atšildyti ir naudosime kaip pagrindinį B12 ir vitamino D šaltinį. Turbūt nežinojote, kad būtent yra keletą produktų, vienas iš jų yra grybai, kurie turi vitamino D. Nors nedaug, bet vis dėlto turi. Todėl žiemos metu, šaltuoju sezonu, kai negalime gauti saulės spindulių, čia gelbsti grybai.
Žiemos metu daugelis iš mūsų pajunta vitamino D trūkumą, nepriklausomai nuo mitybos tipo. Kraują ir sveikatą tikrinti svarbu, atsisakius gyvulinės kilmės maisto ir pakeitus mitybą į vegetarinę. Reguliariai tikrintis tampa dar svarbiau. Tyrimų darimas, tas, sakyčiau, tikslingas būtų galbūt kas pusmetį arba kartą per metus ir pasižiūrėti tiek lipidų profilį, tiek omega 3 indeksą, tiek vitamino D, kiek yra B12, vitamino homocisteino lygį, vat lygį pasižiūrėti, nes jis atspindi B12 ir B9, koks yra ar trūkumas ar ne organizme. Ir vat, tai yra labai svarbu ir ypatingai pradedančiajam. Tai tiesiog reikėtų pasižiūrėti, kokie kraujo tyrimai yra prieš, tada galbūt po 6 mėnesių ir vat taip pastoviai, vėlgi tai yra būtina sekti savo tuos sveikatos rodiklius, tam tikrus kraujo žymenis, tam, kad žiūrėt, ar jūs tinkamai maitinatės, ar tinkamai galat maistinės medžiagas, vitaminus, mineralinės medžiagas, ar tinkamai organizmas funkcionuoja. Taigi pradėkime gaminti. Jeigu yra džiovinti grybai, juos galima arba išmirkyti atšildytų grybų skystyje, arba tiesiog susimalti, susitrupinti ir paversti juos trupinukais. Taigi imkime plaktuvą ir malkime. Į plaktuvą dėkime saujelę džiovintų pievagrybių, džiovintų baravykų saujelę ir susimalkime. Aišku, jeigu mėgstate česnakus, galite ir vartoti arba česnakus, arba safetidą. Tai yra antioksidantų šaltinis, kuris taip pat ir pagardins maistą, ir praturtins. Pasigaminame grybų miltelius ir štai tokius grybų miltelius jūs galite naudoti, vartoti daugelyje savo gaminių kaip padažo ingredientą arba tiesiog įmaišyti į kažkokias tai verdančių lęšių sriubytę ar troškinį. Toliau mums reikia daržovių. Daržovės galime naudoti oranžinės arba violetinės. Tam tiktų ir violetinis kopūstas, ir mėlynasis kopūstas, ir baklažanas. Tačiau aš pasirinkau paprasčiausiai morką ir svogūną, bet vis dėlto norėdami kitokių skonių arba kitokių maistinių medžiagų, rinkitės kitokias kietasis daržovės. Taigi, svogūnas ir morka arba saldžioji bulvė, ji vėl suteiks labai įdomaus poskonio, todėl, sakysim, vaikams galite vartoti saldesniam skoniui gauti ir batatą. Kalbant apie saldumo prieskonį, norime paminėti, jog medijoje yra daug patrauklios, bet kartu ir klaidinančios informacijos apie vegetarišką ar veganišką mitybą, kurią lengvai gali pasiekti ir paaugliai. Praktikuojanti vegetarė vaistininkė Karolina Kubilienė užsimina apie didžiausias jaunimo daromas klaidas, pradėjus maitintis vegetariškai arba veganiškai. Iš tikrųjų, dažnas atvejis, ypač paauglių tarpe, man visada labai neramu, kai pasako, kad paauglis vaikas pradeda maitytis veganiškai, nes iš tikrųjų atsisakius mėsos gyvūnės kilmės produktų, kurie yra kaloriškai tankesni, žmogus pradeda jausti alkį ir tada smegenys signalą iš karto duoda, kad reikia cukraus. Ir tada pradeda ieškoti tų pyragėlių, kažkokių ten bandelių ir panašiai ir kompensuoti, netgi jie gali būti veganiški ir galvoja, va čia ašgi veganiškai valgau ir jie kompensuoja tą kalorijų trūkumą, tai sakyčiau, nelabai gerais produktais, net jeigu jie veganiški. Susipjaustom gabaliukais morkytę, svogūnėlį, matot, net boružėlė nori subalansuotos mitybos, atskrido pas mane. Taip. Taip pat sudedame atšildytus grybus, tačiau padažo arba kitaip tariant sulčių nuo grybų kol kas nededu, žiūrėsiu, kiek man jų prireiks pagal tešlos tirštumą. Yra vegetarai, kurie nevalgo net ir kiaušinių. Labai gaila, jie praranda daug naudingų medžiagų, ypatingai lecitino. Ir jeigu jūs nevartojate kiaušinių, rekomenduočiau tuomet kiaušinius keisti arba tofu sūriu, arba čija sėklomis. Taigi galime vartoti kaip omega 3 pagrindinį šaltinį čija sėklas, bet šiandien aš vis dėlto dėsiu kiaušinukus. Ir dedam sojų pupeles, vieną stiklinę virtų sojos pupelių ir vieną stiklinę virtų ryžių. Iš karto įdedame prieskonius, tai yra druskos, pipirų ir ciberžolės. Ciberžolės kurkuminas yra nepaprastas antioksidantas, bet jeigu jūs jau vartojate ciberžolę, būtina įdėti pipirų, nes pipirai 1000 kartų suaktyvina kurkumino veikimą. Taigi, pipirai, ciberžolė ir druska.
Druskos nepadauginkite, nes druska gali būti ant jūsų stalo ir pagardinti maistą druską galite jau lėkštėje. Taip jūs suvartosite šiek tiek mažesnį kiekį druskos ir pasimėgausite natūraliais maisto skoniais. Taigi, keliauja dar du kiaušinukai. Taip. Ir viską sumalame iki tešlos konsistencijos. Kodėl žmonės vis labiau pamėgsta indišką, vegetarišką maistą, yra todėl, kad jie mato, jog šis maistas yra sveikas bei turintis sąsają su gera sveikata. Daug žmonių vis dar mano, kad vegetarinė mityba nėra tokia sveika, kaip mums įprasta, bet vegetarinė mityba turi daug pliusų. Indiškas maistas turi neįtikėtiną įvairovę. Patiekalai turi labai didelę įvairovę. Mes turime 15 rūšių pupelių, kurias naudojame savo patiekalams gaminti. Grįžkime pas sveikos mitybos specialistė Rita Šilinskinė, kuri jau paruošusi pagamintą tešlą formuoti į kepsnelius. Taigi turime tešlą ir galime kepsnelius kepti arba keptuvėje, arba orkaitės skardoje. Jeigu kepate orkaitės skardoje, būtinai išklokite kepimo popieriumi. Kokias klaidas daro vegetarai, kad naudoja labai daug baltų miltų, perdirbtų produktų, blogųjų riebalų ir gaunasi, kad mūsų organizmas gauna daug omega-6 riebiųjų rūgščių, kas skatina organizmo uždegimus. Taigi mes vartosime tik tai ghi sviestelį. Na, jeigu nevalgo visiškai gyvūninių riebalų, galima naudoti kokoso aliejų kepimui. Taip pat galime kepti ant avokadų aliejaus, kuris atlaiko labai aukštą temperatūrą. Tai yra smilkimo temperatūra, avokadų aliejus yra 260 laipsnių. Mes savo kepsnelius valiosime riešutų miltuose, tačiau vėlgi riešutų miltus jūs galite pasigaminti patys arba įsigyti jau paruoštus, tačiau visada ruošiant savo riešutų miltus jūs turite dvi dideles naudas. Tai yra, galite maišyti įvairių rūšių riešutus, galite maišyti su sėklomis, susimalti ir turėti iš karto su maloniu skoniu. Pavyzdžiui, įmalti kartu čiobrelius. Being a vegetarian is connected to Hinduism. Vegetarinė mityba susijusi su hinduizmu. Gerai, kad ne visi hinduistai yra vegetarai, nemažai valgo ir mėsą. Žodį mėsą mes vadiname viską, kas susiję su vištiena žuvimi. Taigi hinduistai neprivalo būti vegetarais, tačiau ši religija skatina vegetarizmą. Ir kodėl skatina? Aš manau, kad tai religinis aspektas, bet kodėl religija skatina? Aš manau, kad tai turi daug bendro su senovės kultūra. Kadangi hinduizmo idėja atsirado prieš 2-3 tūkstančius metų, jie matyt numatė, kad jei visi žmonės valgys mėsą, jie tiesiog suvalgys visus gyvūnus, karves, avis. Ir jie norėjo išsaugoti gyvūnus tam, kad galėtų išgauti pieną, sviestą. Todėl ir karves jie pavertė šventosiomis. Mes vartosime migdolų miltus ir juose valiosime kepsnelius. Taigi, dalį kepsime orkaitėje. Pasiberėme riešutų miltų. Dedame po šaukštą. Taip. Ir perkeliame ant kepimo skardos. Daug kas atsisako grybų, nes galvoja, kad grybuose nevyksta fotosintezė, todėl netinka vegetariškai mitybai. O be reikalo, grybai gauna maistinės medžiagas iš dirvožemio, ko gyvūnai niekada negali gauti. Todėl grybai vegetarams tai yra, galima sakyti, vegetarų mėsa. O jeigu dar su sojos pupelėmis, kurias rekomenduoju rinkti ekologiškas, būtinai, jeigu jau renkatės, tai tik ekologiškas pupelės, kad nevalgytumėt GMO produktų. Taigi, kepsneliai keliauja į orkaitę. Orkaitę įkaitinkim iki 180 laipsnių ir kepkim viršus apačia. O likusią tešlą tiesiog iškepsime keptuvėje, kad jūs pamatytumėt, jog net ir gamtoje, jeigu neturite orkaitės, galite išsikepti ant laužo, ant keptuvės arba tiesiog elektrinėje keptuvėje. Taigi, naudosime riebalus, kaip sakiau, lydytą ghi sviestelį,
Ypatingai vegetarams taip pat trūksta ir riebalų ir yra didelė tikimybė susirgti inksto akmenlygę arba tulžies akmenimis, nes kada trūksta riebalų, blogai dirba tulžis ir nereikia bijoti riebalų, reikia bijoti perdirbtų angliavandenį. Todėl geras gysvėstelis, geras kokoso aliejus, geras avokado aliejus turi tikrai būti kiekvieno valgymo metu. Taigi išlydom riebalus. Ir toliau dedam kepsnelius į keptuvę. Galima valioti, o galima tiesiog dėti kaip kepsnelius ant keptuvės ir pabarstyti tik tai riešutų miltais iš viršaus. Riešutai taip pat turi labai daug baltymų, labai daug gerųjų riebalų. Kaip garnyrą prie kepsnelių galima dar išsivirti labai trumpai saldžiąją bulvę. Paprastai vegetarai vartoja daug paprastų bulvių, mūsų lietuviškų bulvių, tačiau vis dėlto po naujų metų, kada bulvės pradeda dykti, tai nėra geras produktas, kadangi juose kaupiasi saloninas. Saldi bulvė turi labai daug karotinoidų ir labai žemą glikeminį indeksą. Todėl tiesiog supjausčius kubeliais įmeskite į verdantį vandenį arba virkite garuose 10-15 minučių ir turėsite va štai tokį puikų garnyrą prie kepsnelių, kuris vėlgi praturtins jūsų mitybą ir bus tikrai subalansuota mityba. Salotas gaminkime iš žalių daržovių. Kuo daugiau žalio maisto bus mūsų mityboje, tuo mes būsime sveikesni. Todėl, kad gamta padovanojo žalią spalvą daržovėms, nes tai yra chlorofilas. O chlorofilas, kaip hemoglobinas, labai panašus į mūsų kraujo sudėtį. Todėl tiesiog galima kuo smulkiau susmulkinti brokulį. Galite tiesiog žiemos metu naudoti ir mūsų žalią paprastą kopūstą, taip pat špinatų lapelį, kale kopūstas. Mūsų guru ir protėviai, kurie sukūrė religijos konceptą bei šventąją dietą, matyt pastebėjo, jog tokia šalyje kaip Indija vegetarinė mityba labai tinka, nes tai labai karštas klimatas ir tokiam klimate nereikia tiek daug mėsos produktų, priešingai nei gyvenant šaltesnėme klimate. Tokiame karštame klimate vegetarinė mityba mažiau uždegiminė ar pučianti pilvą. Pasismulkinam porą. Galime paskaičiuoti, kiek skirtingų maistinių medžiagų atsidurs mūsų lėkštėje. Pasigaminus tokį patiekalą. Aš priskaičiavau 20. Taigi, jeigu mūsų ląsteliai reikia 40 skirtingų maistinių medžiagų, tikrai per 3 valgymus mes surinksime reikiamą maistinių medžiagų kiekį. Taip ir paprika. Kad geriau įsisavintų geležis, esanti žaliose daržovėse, būtinas C vitaminas. Todėl salotas gardinsime arba citrina, arba laimo sultimis, na, arba petražolėmis, nes ir petražolėse taip pat yra gausu C vitamino. Riešutai, kaip minėjau, gali būti ir kepsnelių priedas, ir tiesiog pabarstyti salotas. Tai yra vietoj duonos. Taip jūs išvengsite kviečių, glitimo ir jeigu kažkas tai netoleruoja glitimo, tai yra puikios salotos su labai geromis maistinėmis medžiagomis. Belieka tik tai pagardinti citriną, truputėlį druskos, gausiai arba alyvogių, arba avokadų aliejus. Būkite sveiki, valgykite skaniai, subalansuotai ir vegetarišką mitybą atkreipkite dėmesį, kad būtų pilna vertė. Organizme nedaugiau kaip 12 vėžio lokalizacijų gali būti siejamo su nutukimu. Todėl kovoje su šia liga gydymo pagrindą pirmiausiai sudaro gyvensenos korekcija, atkreipiant dėmesį į valgymo dažnį ir į tai, kas dedama į lėkštę, kad ten būtų maistingesni, bet mažiau kalorijų turintys vitaminingi ir gausiai mineralinių medžiagų turintys produktai, neišimtis ir viena iš agresyvesnių onkologinių ligų skrandžio vėžys. Aš neturėjau darbo, matomai prastai maitinausi, nes storumas tai yra prastos mitybos išvada. Ir priaugau labai daug svorio, atsiliepė man tie visi
skauda jo. Aišku, mes bandome aiškinti ir padėti pacientams su mitybos, dažnių, kiekių, kaloražų. Tas ankstyvas gydymas yra daug geriau negu gydymas po operacijos. Pagrindinis diagnostinis tyrimas ir šiais laikais nustatant skrandžio vėžį išlieka gastroskopija. Specifinių skrandžio vėžio simptomų dėja kaip ir prie dažno vėžinio susirgimo nėra. Prevencija realiai yra įvairi augalinė skaidulų gausi dieta prieš virškinamą trakto visas onkologijas. Buvusią Šiaulių dramos teatro aktorę Nijolę į Lėlių pasaulį Vilniuje atvedė meilę teatro režisieriui, scenografui ir tapytojui. Deja, darbų sukūrį sutuoktiniai nekreipė dėmesio į mitybą, tik kavos gėrimas iki šiol liko neatsiejamas dienos ritualas, nors jos poveikis dažnai vertinamas ne vienareikšmiškai. Be kavos tai ne, aš neatsisakysiu kavos. Ir kavininkai mes esam ryte atsikeli ir galvoju, jau mankšta, visa kita, galvoju, kur pirma, ar į lauką, ar pirma kavos. Ne, išbėgsiu pirmą į kiemą, o tada jau kavą. Kofeinas gali kažkiek pagreitinti medžiagų apykaitą ar tai padėti kontroliuoti svorį. Tačiau stimuliuodamas skrandžio rūgšties gamybą, kava jautrų skrandį turintiems dažnai sukelia problemų. Ji gali sutrikdyti mineralinių medžiagų įsisavinimą ir paveikti bendrą maistinių medžiagų kiekį organizme, o tai gali išprovokuoti net skrandžio vėžio atsiradimą. Mes turime tikrai galvoti apie tai tendenciją Europoje, kad ir kaip jau bebūtų, ir kaip tas skrandžio vėžys taip gana drastiškai skamba, skaičiai mažėja. Galime tik tai labai aiškiai pasakyti tendenciją, agresyvumo prasme skrandžio vėžys agresyvėja ir pakankamai reikšmingai agresyvėja. Tai čia vat, tas vat gyvenimo ritmas ir pakeičia visą tą situaciją ir turbūt mes prie jos turime irgi taip pat adaptuotis ir žiūrėti ir labai personalizuotai pasirinkti gydymą. Jeigu skrandžio vėžio, tai aišku, nebijotinai didelė problema tampa tam tikri mitybos sutrikimai ir jo, nes tai yra ta tokia pagrindinė mūsų virškinimo trakto dalis, kurioje atlieka labai daug funkcijų. Pagal statistiką Lietuvoje skrandžio vėžys yra nustatomas dėja, bet vėlyvosiuose stadijose. Tai yra susiję su diagnostika, nepakankamai atliekama diagnostinių tyrimų. Būtų idealu, jeigu gastroskopija būtų atliekama kas metus, sakykime, kas du, bent jau kas tris metus. Sisteminis gydymas net ketvirtos stadijos navikai sergant pacientams gali suteikti ilgalaikį išgyvenamumą, kuris tęsiasi ne metus, ne du, o dešimtmečiais. Kuriami yra medikamentai, kurie iš principo keičia šiandieninį sampratą apie sisteminį skrandžio vėžio gydymą. Sisteminis vėžio gydymas tai yra apimantis visą tą, kas mes vadiname medikamentais, citotoksiniais medikamentais ir ne tik tai. Pirma, antra stadija yra taikomas operacinis gydymas, tuomet yra šalinama skrandžio dalis arba visas skrandis su kartu su limfmazgiais. Ir jeigu mes nustatoma ženkliai pažengusi skrandžio vėžį, tai yra trečios, dažniausiai ketvirtos stadijos vėžį, tuomet chirurginis gydymas jau netaikomas, yra taikomi kiti gydymo metodai, tokie kaip chemoterapija arba imunoterapija. Imunoterapija taip pat yra sisteminio gydymo dalis. Mes galime juos gydyti net ne chemoterapiją, o mes juos galime gydyti tik tai imunoterapiją, kuri tikrai efektyvi ir ženkliai geriau toleruojama palyginus su chemoterapija. Taip kad tai yra nauja. Tai yra tokie vadinami vaistų konjugatai, tai kur yra vienoje formuluotėje vaisto, yra patalpinamas monokloninis antikūnas ir citotoksinis vaistas, kuris nebijotinai keičia apskritai supratį apie efektyvumą ir dabar eina studijos, kurios gali ko gero įtraukti šitą vaistą jau pirmaeiliam gydymui. Iš esmės, tiek žmogus sveikas, tiek žmogus operaciniam gydyme, tiek chemospinduliniam kažkokiam, tiek remisijui turėtų vadovautis tos sveikos mitybos rekomendacijom. Tad visgi, ką reikia kreipti dėmesį, kad netektų susidurti su skrandžio vėžiu? Pagrindiniai rizikos veiksniai skrandžio vėžio išsivystymui tai yra Helicobacter pylori infekcija.
dėl kurios išsivysto lėtinis atrofinis gastritas ir ko pasekoje galimas išsivystymas skrandžio vėžio. Taip pat įvairūs dariniai skrandyje, tokie, sakykime, kaip polipai. Nutukimas vėlgi didina skrandžio kaip ir kitų lokalizacijų galimybės susirgti skrandžio vėžio. Pagrindinis skrandžio vėžio simptomai būtų diskomfortas, maudimas duobutėje, vėlesnėse stadijose svorio kritimas, vėmimas, greitas pasisotinimo jausmas, netgi nedaug pavalgius arba kraujavimo į virškinimo traktą požymį. Skrandžio vėžiui būdinga ne tik tai skausmas, gali būti rėmens graužimas, gali būti pykinimas, greitas pasisotinimas, netgi jei suvalgoma labai mažai maisto. Atliekama kiti tyrimai, tokie kaip pilvo organų echoskopija, pilvo kompiuterinė tomografija ar magnetinio rezonanso tyrimas. Tuo tikslu, kad nustatyti, ar skrandžio vėžys yra pažengęs, tai yra, ar yra atsiradę vėžiniai židiniai, vadinamosios metastazės pilvo organuose ar limfmazgiuose. Skrandžio vėžio gali sirgti įvairaus amžiaus žmonės, tačiau didžiausia tikimybė susirgti skrandžio vėžiu yra žmonėm nuo 60 iki maždaug 75 metų amžiaus. Taip atsitiko ir ponios Nijolės vyrui. Dabar ji ne tik visais įmanomais būdais padeda jam atsigauti po gydymo, ir dėl savęs pati domisi, kaip pastiprinti organizmą, kad ir jai netektų patirti sunkių ligų. Kaip vieną iš apsaugos būdų, moteris rado itin efektyvius Didžiosios Britanijos mokslininkų sukurtus maisto papildus, sudarytus iš polifenolių gausių visadalių brokolių, granatų, ciberžolės ir žoliosios arbatos, kurių poveikis buvo patikrintas nacionalinėme pomitė klinikinėme tyrime. Vartosiu, šiaip jėgos nėra tokios kaip jaunystėj, tai pomitė nebūtinai gal dėl onkologijos. Siūlau žmonėm irgi tuo papildu pasidomėti, kas dar nežino, nes jis yra geras dalykas. Aš tikrai labai labai noriu tikėti ir tikiu, kad jeigu būtų pakankamas tas fizinis aktyvumas, pakankamai skirtingo augalinio maisto, mažiau streso, kiek įmanoma, tikrai iš to onkologinių ir visų bendrai ligų populiacijoje mažėtų. Pomitėjas sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Vėžio rizika tarp kitų veiksnių yra labai glaudžiai susijusi su mityba. Tokią riziką didina sūdytas, marinuotas, aštrus ir skrudintas maistas, taip pat rūkytos, perdirbtos mėsos produktų dominavimas. Tad kaip išlaikyti sveikos mitybos balansą ir ką valgyti jau patyrus skrandžio vėžio gydymą? Pavyzdžiui, kodėl japonai dažniau serga skrandžio vėžiu, todėl kad jie valgo daug žolios žuvies, kuri taip pat gali turėti savo mikrobiotą ir tam tikrą užterštumą, kuris gali vėliau sukelti tam tikrus skrandžio gleivinės uždegimus ir provokuoti skrandžio vėžio gydymą. Vengti paprastųjų cukrų. Mitybos racione pas mus visus turėtų būti daugiau baltymų. Nu, žinoma, kuo įvairesnių antioksidantų, kas realiai yra augalinė mityba. Yra tokie dalykai kaip granatas, žalioji arbata, ciperžolė ir brokolis. Tai va tie keturi dalykai, kurių gi nesuvalgysi per dieną. Nuostabus papildas, aš šituo papildu tai labiausiai tikiu. Jau užsiminėme, kad ponios Nijolė šeimai teko susigyventi su jos vyra užpuolusia skrandžio vėžio liga, kuri privertė permastyti apie apskritai menininkų gyvenimo būdą ir pasirinkti sveikesnį jo variantą. Jame atsirado daugiau judesio ir sveikesnė mityba, kurie būtinai papildo padedantį stiprinti imunitetą ir atsigauti po gydymo maisto papildas pomitė, kurie, kaip nusprendė moteris, yra naudingi ir jai pačiai. Tai pomitė, kaip Vitalius susirgo ir po to reikėjo sustiprinti organizmą, jam nereikėjo daryti ten tų visų radiacijų ir visokių ten kitokių dalykų. Pasakė pomitė gydytojai, mes turim pažįstamų gerų draugų ir ypač jo šeimos mūsų daktarė.
Ir viskas, pradėjom vartoti, jis pradėjo vartoti, tada aš galvoju, kamgi man dabar galvoti tos brokolius virti ir valgyti, kuris labai daug laiko užima ir neskanu, kad aš galiu pati imti ir tabletės dvi iš ryto išgerti ir bus man gerai. Apie brokolius moteris užsiminė neatsitiktinai. Mokslo įrodyta, kad antioksidantų, tarp kurių polifenoliai yra patys veiksmingiausi, užbėgant onkologinėms ar kitoms ligoms už akių arba stiprinant organizmą, jau su jomis susidūrus. Ypač gausus yra brokoliai, granatai, ciberžolė ir žalioji arbata. Išanalizavę daugybę ir atrinkę šiuos keturis ingredientus, Didžiosios Britanijos Kembridžo universiteto mokslininkai specialiai klinikiniam tyrimui sukūrė maisto papildo pomėtė kapsulės. Vadovaujami garsaus onkologo profesorus Robert Thomas, jie atliko unikalų pasaulyje nacionalinį dvigubai aklą antros fazės pomėtė klinikinį tyrimą, kuriuo nustatė, kad augalinis preparatas patikimai saugojo nuo vėžio progresavimo. Visi įpratė kažkaip, kad pirmiausia tai dėl prostatos vėžio, bet nemanau, kad yra pažįstamų mano, kurie ir jaunesnių žmonių tiesiog vartoja kaip papildą. Visi menininkai siūlo pomite, labai daug pažįstamų. Žinau, sudėti, tu geriausiu atveju vieną granatą, jeigu suvalkysi ir tai, o čia įeina labai, nežinau, kiek ten skaičiumi, bet visi tie puikus dalykai, kurie... Aš manau, veikia gerai. Sergamumas skrandžio vėžio Lietuvoje yra gaila, bet yra labai didelis. Tai yra maždaug 30 atvejų 100 tūkstančių gyventojų. Labai panašus sergamumas yra išsivysčiusiuose ir Azijos šalyse, tokiuose kaip Pietų Korėja ar Japonija. O sakykime, kalbant apie vakarų Europos šalis, sergamumas skrandžio vėžiu yra ženkliai mažesnis, siekia maždaug 4-8 atvejų 100 tūkstančių gyventojų. Tas susiję su mityba. Jeigu taip atsitiko, kad susirgote skrandžio vėžiu ir teko patirti chirurginį ar kitokį gydymą, rankų nuleisti neverta. Svarbiausias tikslas veikstant yra neleisti organizmui nusilpti, o tai reiškia, jog būtina pilnavertiškai valgyti ir auginti prarastą svorį, nors iš pradžių tai yra nelengva užduotis. Pati onkologinė liga, pats tas navikas išskiria medžiagos, kurios mažina apetitą. Po skrandžio operacijų mažėja įsisavinimas. Šiaip pat skrandis sumažėjęs, jau mažiau paciento suvalgo, tos porcijos sumažėjusios. Tai ta pati depresija dažnai prisideda, kuri irgi apetito nepagerina. Tokie tie pagrindiniai mitybiniai rodikliai, mes juos vertiname, matome, kad trūksta, turime papildų, tada jau skiriame papildus, kuriais galime ir kilokalorijas, ir baltymus užtikrinti, vitaminai, mineralai. Antioksidantai taipogi. Antioksidantai, ką ir daro, mažina uždegiminius procesus, kovoja su oksidaciniu stresu. Tai iš tiesų tiek ir sveikam, tiek ypač onkologinė liga sergantiem pacientam labai svarbu, kad kartu padėtų, užkurtų tą imunitetą, kuris kovotų prieš tą procesą, padėtų vaistam veikti, mažintų, nes na, mes žinome, kad vaistai turi šalutinius poveikius, tai mažintų tą šalutinių poveikių pasireiškimą. Tai žinoma, visi vitaminai, mineralai kartu ateina. Yra visko gero. Bet pomėtė tikrai labai gerai. Imunitetui sustiprinti tiesiog savijautai. Matau, kaip rūko jauni žmonės, tai aš galvoju prieš ir pasakysiu, tu geriau mesk cigaretę, o nusipirk pomėtė ir varto. Man taip galvojas, jeigu žmogus rūko, tai jam trūksta vitaminų tikrai. Be abejo, neigiamą įtaką ir riziką susirgti skrandžio vėžiu didina alkoholis ir gausus alkoholio vartojimas ir rūkimas. Šiai dienai mes suprantame, kad skrandžio vėžys tai dar nieko nereiškia. Mes turime pagilintai žinoti jo esmę ir personalizuotai paskirti tą gydymą. Ir tai turbūt padalintumėm į dvi dalis. Tai yra pirminis, kada jeigu tu iš vis neoperavai to skrandžio ir tai išplitusi liga, ir jeigu tu išoperavai, tai neturi žmogus skrandžio. Po skrandžio operacijų skrandis dažniausiai yra arba pašalinamas, arba jis tampa labai labai mažas. Tai logiška, kad to maisto porcijos labai mažėja. Pirmas mėnesis yra toks tausojantis. Visas maistas trintas, blenderiuotas, be jokių gumulėlių. Liesa mėsa, liesa žuvis, dažniausiai pieno produktai, kiaušinis. Kažkokios ankštinės daržovės, sėklos ir riešutai netinka šiuo periodu, nes vis tiek ir dirgina virškinamąjį traktą ir tad dujų kaupimas įduoda. Švieži vaisiai, uogos, daržovės, grūdinės kilmės produktai, visos košės, grūdinės, makaronai, duona nėra rekomenduojami.
Todėl organizme savaime gali pradėti trūkti tam tikrų naudingųjų medžiagų, silpsta organizmo apsauga nuo ligų. Tokį trūkumą galima papildyti patikimais maisto papildais, tokiais kaip antioksidantų ir polifenolių gausus maisto papildos pomitė, kurį galima vartoti neribotą laiką ir derinti su sveikos mitybos principais. Aš galvoju, kad jis turi poveikį ir stiprinimo tokio. Sveikas gyvenimo būdas, daug skaidulinių medžiagų, mažina tikimybę susirgti skrandžio vėžiu. Tas pagrindas, iš kur mes didžiausią kiekį antioksidantų gaunam, tai yra augalinė mityba. Ir ji turėtų būti kuo įvairesnė. Tai nesvarbu, ar pacientas yra mėnesis, ar du, ar metai, ar penki, ar dešimt metų po ligos ir kad ir remisijoje, vis tiek sveika mityba, vengti to pridėtinio cukraus, vengti sočiųjų transriebalų rūgščių, sveika gyvensena, fizinis aktyvumas labai labai svarbu. Tyrimais nustatyta, kad šviežių ir apdorotų daržovių ir vaisių išskyrus bulves Lietuvos žmonės vartoja per mažai, o neįvertindami augalinių produktų svarbos sveikatai, neskirdami laiko sveiko maisto gamybai ar tiesiog jų nemėgdami, savo sveikatai keliame didelį pavojų, ypač jeigu organizmui trūksta antioksidantų ir polifenolių. Kai pas mus yra perteklius, kur mes dabar gyvenam, tai tuomet tie mechanizmai, kurie mus skatina išgyventi, jie yra užslopinami. Kiekvieną dieną, taip kaip jūs maitinatės, jūs kartu arba nemaitinate, arba aktyvuojate vėžinės ląsteles. Pradėjau jaust kažkokį nuovargį. Kažkaip pavargdavau, padirbi darže, pareini, tokį nuovargį jauti viską ir pradėjau mąstyti, ką čia kažką tai padaryti daugiau. Ypatingai turėtų būti jūsų mytyba fokusas, kad joje būtų polifenolių ir flavonoidų. Tai šitie du dalykai, kur tikrai stipriai įtakoja jūsų ir imuninę sistemą. Jeigu turim lėtinę ligą, tai yra gydytojai specialistai, kurie galėtų patarti, kokias daržovės, kaip paruošti jas, kad išsaugoti polifenolius. Polifenoliai iš tiesų yra labai svarbus, jų yra daugybė rūšių ir svarbiausia, kad jie atlieka daugelį funkcijų. Klaipėdietė Regina, ieškodama, kur jai palankiausiai stiprinti emigracijoje pasilpusią sveikatą, palygino galimybes Airijoje ir Lietuvoje ir suprato, kad gimtinėje ji jausis kur kas drąsiau. O ir tikrų lietuviškų daržovių savam daržiau ginti buvo pasilgusi. Be to, grįžusi netrukus išgirdo apie organizmui nepamainomus antioksidantus, polifenolius ir maisto papildo pomitė, kurį sukūrė Kembridžo universiteto profesoriaus Robert Thomas vadovaujama mokslininko grupė ir klinikiniais tyrimais nustatė jo poveikį. Uždegimas tai yra natūrali organizmo reakcija į kažkokį sužeidimą. Jeigu kalbėti apie prieuždegiminę mitybą, tai be jokios abejonės aš tikrai norėčiau išskirti du pagrindinius dalykus. Tai yra polifenoliai, ar ne, ir antioksidantai. Jeigu yra kažkokia viena ar kita bėda, tai reiškia blogas pasisavinimas tam tikrų maisto medžiagų, ar iš tikrųjų nepriteklius, ar tokia nesubalansuota dieta, naudinga būtų kažkokius vitaminus ar mikroelementus panaudoti, aktyvuojant tam tikras medžiagas, kurie arba slopina senėjimo geną ir ligų išsivystymą, kur įvairūs augalai sukaupia polifenolių savo vaisiuose. Polifenoliai tai yra augalinės kilmės tokie cheminiai junginiai. Neatsitiktinai Kembridžo universiteto mokslininkai po kruopščių paieškų išskyrė antioksidantų ir polifenolių ypač gausius augalus – brokulį, granatą, ciberžulę ir žalią arbatą. Atlikę unikalų klinikinį tyrimą su onkologinėmis ligomis sergančiaisiais, pasauliniu lygiu jie patvirtino savo atradimą ir pasiūlė veiksmingą maisto papildą pomitė. Specialia technologija kapsulėse koncentruoti visą dalį augalai, kuriuose gausu skirtingų polifenolių, antioksidantų bei kitų fitocheminių medžiagų, veikia sinergiškai ir organizmai teikia stiprinamąjį poveikį. Kas yra papildai? Papildai tai yra funkcinis maistas, kaip pagalbinė priemonė. Yra vienas dalykas, kada psichologiškai žmogus jaučiasi geriau, nes jisai kažką daro. Vat aš jau nuėjau vaistinę, nusipirkau papildų ir aš dabar juos gersiu, tikrai aš kažką darau ir tikrai aš dabar tapsiu sveikesnis.
arba kita žmonių grupė, kur labai nori greito rezultato. Visų pirma, jūs nepamirškit, kad tą papildą, jeigu jūs ir geriat, organizmas dar turi gebėti įsisavinti, palaukit, imunitetas tai nėra, kurį galim pastiprinti per savaitę ar per dvi. Visų pirma, jūs pabandykit gyvenime, jūs niekada nepralošit visais papildais, vitaminais, mikroelementais turtinti savo kasdienę mitybą. Tokio žodžio, kaip per vėlų, tikrai neturėtų būti. Pirma, nupirkau sesers vyrui, o paskui galvoju, pabandysiu. Pamete jau turbūt, 5 turbūt, jau vartoju. Nuolat. Tikrai, žinau, kaip pratimas turbūt jau čia. Aš susidedu, visų savaitinį turiu tą, kas vaistai, bet tų vaistų pas mane kol kas tikrai, ačiū Dievui, dar nedaug. Tai ir tą pomete dedu ten 2 kartus ryte ir į vakarą, be pertraukos tikrai padeda, tikrai kad padeda. Kad ir tos, atrodo, ir jėgos dadeda. Kažkaip ir su kaimynė šnekam, argi aš ją įkalbėjau tą pometę. Jinai sako, žinai, kad tikrai padeda. Kažkaip tai. Sako, ir jėgos atsiranda, ir viską čia toliau gyvena. Ten tokia jaunesnė, 60 metų tik moteris argi, kaip ta kaimynė pasakė. Tai aš jai, kad aš sakausi ir jai jūs įsakau, jau jinai antrą kartą argi pasiėmė. Jau prašė, kad užsakyčiau. Jo, tikrai, kad ir argi sako, kad gerai. Aš netgi sūnų į Airiją siunčiau. Nu, todėl, kad vyras, galvoju, prostatos tos, vis tiek jau 46 metai. Ir siunčiau argi tuos, argi geria. O jis, žino, daug dirba ir viską, ir jisai neturi laiko. Dar, sakau, man nepatinka, jis ryte ant tuščio išgeria puodelį kavos ir cigaretę surūko. Sakau, čia labai nesveika. Ką daugiau geriau sveikatai tokiam amžiui, tai geriau kažką tai, kas dėl sveikatos skaitau, jau mums nebereikia kitokių dovanų. Vartodama maisto papildą pomytį, ponė Regina šiandien jaučiasi žvaliai jaunatviška, jai dingo nuolatinis nuovargis, atsirado daugiau energijos. Moteris kraujo tyrimai labai geri, geros būklės širdies kraujagyslės, sustiprėjo imunitetas. Polifenoliai tai ir yra antioksidantai. Jeigu mes kalbėsime apie sveiką žmogų, tai mūsų senėjimą lėtina, saugo nuo laisvųjų radikalų pažeidimo ir aišku svarbiausia nuo uždegiminių procesų. Vertinčiau, kokius maisto produktus vartoja ir kiek suvartoja tų polifenolių žmogus per dieną ir tuomet nuspręsti, ar vieną kitą reikia jam papildomai vartoti.